valstybė buvo pamiršusi savo pareigą mus informuoti, kokia būklė. Aplinkos būklė. Ką apie ją turime žinoti? Apskritai mes gyvenam tokiam lūžių laikotarpyje, kada mes neišvengiamai turim keisti savo požiūrį į aplinką, savo požiūrį į gamtą, į tai, kaip naudojame išteklius. Ir tas pokytis tikrai yra nelengvas ir sudėtingas. Aplinkos būklės apžvalga yra toksai bandymas aplinkosaugos koalicijos būtent išeiti tą tokį racionalų lygmenį, kada per faktus, pateikiant juos kuo paprasčiau, bet nesubanalinant visiems norintiems, tai kokia tai yra mūsų aplinka, kiek jinai yra sveika, koks mūsų santykis su gamta, koks mūsų indėlis į klimatą. Tad kur Lietuvai sekasi, o kur reikėtų pasistengti? Kas turi tokį proveržį ir ką mes įsijaučiam, tai yra atsinaujinanti energija. Tai čia jau kur galima rašyti pliusiuką ir sakyti, kad link to einame. Kiek neramina, kad tas, kaip sakykime, proveržis vėlgi ne visada pakankamai jautriai yra atsižvelgiama į kitas dimensijas, tarkim gamtą, tarkim bendruomenės. Ir dėl to mes matom tokius mini konfliktėlius, kuriuos valstybė tiesiog turi spręsti. Nes nėra taip, kad vienas svarbiau, o kitas mažiau svarbu. Viskas svarbu.